Pagrindinis ženklų reformos tikslas – patogi ir efektyvi prekių ženklų apsaugos sistema. Reforma užtikrina didesnį teisinį tikrumą, mažina ženklų registravimo praktikos ir teisių administravimo skirtumus visoje Europos Sąjungoje. Įgyvendinus reformą Lietuvoje, ženklų registravimo procedūra tapo paprastesnė ir aiškesnė. Visas procesas perkeltas į elektroninę erdvę. Taip pat sutrumpėjo terminai. Pavyzdžiui, dabar ženklo ekspertizė atliekama per 2 mėnesius nuo paraiškos padavimo. Patentų biuras nagrinėja visus ginčus dėl prekių ženklų registracijos, todėl užtikrinamas greitas ir profesionalus ginčų sprendimas ikiteisminė tvarka. Prekių ženklui daugiau nėra keliamas privalomas grafinės išraiškos reikalavimas. Šis pakeitimas atvėrė kelius netradicinių ženklų, tokių kaip judesys, holograma, multimedija, raštas, pozicija registravimui. Todėl norint registruoti naujos rūšies prekių ženklą, reikia jį pateikti tinkamu formatu. Pavyzdžiui, multimedijos ženklą MP4 formatu. Naujas prekių ženklų įstatymas numato, kad galima registruoti ne tik kolektyvinius, bet ir sertifikavimo ženklus, kurie registruojami sertifikavimo teisę turinčių asmenų vardu. Todėl norint registruoti sertifikavimo ženklą, turi būti pateiktas dokumentas, patvirtinantis pareiškėjo teisę vykdyti sertifikavimo funkciją. Prekės ir paslaugos paraiškoje turi būti nurodytos aiškiai ir tiksliai, kad suinteresuoti asmenys galėtų nustatyti prašomos apsaugos apimtį. Todėl nurodant prekes ir paslaugas, patariame naudotis elektroninę NICOS klasifikacijos prekių ir paslaugų duomenų baze, kad išvengtumėte galimų su klasifikavimu susijusių trūkumų. Pasikeitė registravimo mokesčių dydžiai ir mokėjimo tvarka. Svarbu žinoti, kad dabar paduodant paraišką turi būti sumokėtas vienas mokestis už ženklo registravimą, kurio dydis priklausys nuo prekių ir paslaugų, kurioms registruojamas ženklas klasių skaičiaus. Atlikdamas ženklo ekspertizę, valstybinis patentų biuras patikrins, ar ženklas atitinka jo registravimui keliamus reikalavimus. Šių reikalavimų sąrašas išsiplėtė, todėl mes papildomai patikrinsime, ar ženkle nėra konflikto su ES saugoma geografinė nuoroda. Pavyzdžiui, prekių ženkle negali būti naudojama žodis šampanas, jeigu ši prekė nėra kilusi iš Prancūzijos Šampanės regiono. Taip pat, ar nenaudojamas registruotas garantuoto tradicinio gaminio pavadinimas. Pavyzdžiui, žodis skilandis, kuris gali būti naudojamas tik pagal tradicinę receptūrą pagamintą mėsos gaminiui Lietuvoje žymėti. Arba, ar ženkle nėra naudojamas Lietuvoje arba ES registruotas saugomos augalų veislės pavadinimas, į kurį ankstesnės teisės priklauso augalų veislės savininkui. Taip pat bus tikrinama, ar ženkle nėra naudojami Lietuvos Respublikos oficialūs simboliai. Pavyzdžiui, valstybės pavadinimas, herbas, vėliava. Lietuvos valstybės institucijų simboliai. Pavyzdžiui, miestų herbai, teisėsaugos institucijų skiriamieji ženklai, kitų valstybių heraldikos objektai. Ženklai su tokiais simboliais gali būti registruojami, jeigu yra gautas atsakingų institucijų leidimas ar sutikimas. Ženklo ekspertizės metu nebus tikrinama, ar pareiškėjas paduodamas paraišką turėjo nesąžiningų ketinimų. Tačiau tokiu atveju suinteresuotas asmuo gali užginčyti ženklo registracijos galiojimą. Ankstesnės teises turintys ar kiti suinteresuoti asmenys turi teisę patentų biure užginčyti bet kurio ženklo registravimą. Taip pat biuras nagrinės ir prašymus dėl ženklo registracijos panaikinimo. Pavyzdžiui, jeigu ženklas nebuvo naudojamas daugiau nei 5 metus nuo jo įregistravimo. Ginčų nagrinėjimas administracinė tvarka jums užtikrins ekspertinį, greitesnį, paprastesnį, vieningesnį ir pigesnį procesą. Jeigu norite, kad jūsų ženklas būtų įregistruotas greičiau, sumokėję papildomą mokestį, galite prašyti pagreitintos ekspertizės. Nustačius, kad ženklas atitinka registravimui keliamus reikalavimus, bus paskelbta prekių ženklo paraiška. Ankstesnių teisų savininkai gali užprotestuoti pareikštą registruoti ženklą per 3 mėnesius nuo paraiškos paskelbimo. Bet kuris asmuo
Iki ženklo įregistravimo gali pareikšti pastabas, kad ženklas yra neregistruotinas. Pavyzdžiui, prieštarauja viešai tvarkai ar moraliai, naudojami religiniai simboliai, ženklas yra aprašomasis. Patentų biuras išnagrinės ir įvertins šias pastabas, net gali peržiūrėti savo sprendimą registruoti ženklą, jeigu pastabos bus pagrįstos. Turite teisę susigrąžinti dalį mokesčių už registravimą, jeigu iki sprendimo atsiimsite savo paraišką ar kitą prašymą, ar susitarsite taikiai dėl ginčo baigties apeliacinėme skyriuje. Prieš pasibaigiant ženklo galiojimo terminui, iš patentų biuro gausite pranešimą apie galimybę pratęsti ženklo registraciją kitam 10 metų laikotarpiui. Nepamirškite to padaryti per nustatytą terminą, nes ženklas gali būti išregistruotas. Prekių ženklas yra nuosavybės objektas, todėl jūs galite jį įkeisti ar perleisti kitam asmeniui, suteikti licenciją jį naudoti. Jūsų ženklas gali būti areštuotas ar į jį nukreiptas išieškojimas vykdymo procese. Informuokite patentų biurą apie pasikeitusius jūsų registracijos duomenis, ypač apie savininko ar ženklo pasikeitimą, nes tokie pakeitimai įsigalioja nuo jų įrašymo į ženklų registrą dienos. Nepamirškite atnaujinti savo kontaktinių duomenų, ypač elektroninio pašto adreso, kad laiku gautumėte pranešimus iš patentų biuro. Jeigu jums reikia daugiau informacijos, kviečiame apsilankyti mūsų tinklalapyje.